vakarą atvažiavau į šitą hostelį, 6 eurai. Tai viskas gerai, išsimiegojau, buvau labai pavargus vakar, tai dabar dar viską kraunuos. Tuo judėsim į miestą, į centrą ir tada judėsim link Makedonijos. Dabar maršrutas bus per kalnus, ateinančiam dienom bus vėl daug sukilimo, karšta, bet viskas gerai. Kaip ir viskas pagal planą. Dabar turiu jau praktiškai 6 šalis iš 12, 5 sostines iš 10, apie Balkanus būtent šnekant. Tai tas labai smagu. Per 14 dienų nuvažiavau 1600 km su tikrai dideliu sukilimu. Ir tik tai vieną dieną turėjau laisvą, tai kaip ir krūvio tikrai yra nemažai. Absoliučiai ir dar taip pat noriu pasakyti, jau kaip ir įpusėjus kelionės šitai, kad visą apibendrinimą aš padarysiu dar vėliau apie visas sostinės, šalis, maistą, kultūrą, eismą ir gale kelionės atskiram video. Taip pat yra apie tos lankytinus objektus, kur, sakykime, aš juos turiu pasižymėjus, bet aš jų nesu dabar įtraukus. Tai tokį vieną, manau, padarysiu video viskam apžvelgti, kuris turėtų būti naudingas jums, jeigu jūs nuspręstumėt irgi aplankyti Balkanus, Balkanų šalis. Varom. Į centrą. Šito krepšiuko, šitas kažkaip atsilaisvino ir kai aš jį čia uždedu, taip man va, stipinus liečia. Dabar sukeičiau vietom, kažkaip gal reiktų susitvarkyti, ar kažkaip man čia nepatinka. Hostelis buvo 2 km nuo centro, tai labai patogiai dabar. Hostelis tai toks buvo suspaustas. Centriuka. Eismas. Tirana graži.
London. Buvo parašyta turkiškas kruasanas, pašildė, bet žinokit, nepašildė. Čia esu prie piramidės. Dar valandėlė centre ir judėsim toliau. Į kalnus. Lipam į viršų. Turėtų matytis nemažai miesto. Minutę praėjo ir nieko nebėra. Albanija įspūdinga šalis. Žmonės labai malonus, nors kiek šnekėjau, tai sakė, albanai albanams tai nėra mandagus. Albanai labai mandagus turistam. Pavedės visada, paslaugus. Sakė, va vakar tas pardavėjas, kuriuo aš šnekėjau, tai sakė, jie čia uždirba po 600 eurų į mėnesį. Brangus mokesčiai irgi, tai nėra, tai viskas gerai šaly. Sakė, kad normalu nakvot ant
gatvės. Ir čia nieko baisaus, čia yra įprasta. Sakiausi tokių dalykėlių, o šiaip vat, kai važiuoji, tai eismas, tai čia toksai, kur visi šneka telefonų, nežiūri, kur eina, nežiūri, ką daro. Pypsina ištisai. Aišku, kaip ir daugelį jie sostinę. Atitolau nuo centro, šiek tiek kiliau, ramiau. Artėjom link kalnų. Minsim per Albanijos kalnus.